Labas rytas. Ne, nu jūs tai irgi geri. Leistumėt žmogui bent kelnes apsimauti. Ne, jie iš karto įsibrauna pas jį į palapinę ir tipo, nu tai kaip tavo rytas. Nu normaliai tas mano rytas, bet tai vis tiek per be kelnių. Siaubas kažkoks tai. Absoliučiai jokios kultūros žmonės. Lyja visą naktį, bet dabar nelyja. Pažiūrėjau prognozę, lyg tai nežada lietaus iki vakaro. Žiūrėsim, kaip čia bus. Tai vat, anyway, tai žodžiu, tokią situaciją pakuosimės, važiuosime, žiūrėsime. Jaučiu, kad čia tie kalniukai mane pribaigs, bet bus matyt. Dar net neiškišus snapo, jau matau, kad yra debesys moškių. Štai jos visos tyko ir laukia, kada Algirdas išlys, kad galėtų papusryčiauti. Šiaip atrodo, kad suvalgiau daugiau negu reikėjo vakare, nes nelabai daug liko. Maždaug už 24 berods kilometrų nuo čia yra miestukas, kuriame galėsiu stabtelti, ką nors suvalgyti šilto skanaus. Nem. Man tai atrodo visai nem. Na, pavalgyti spėjau, bet susipakuoti ne. Tai reiškia, kad palapinė bus vėl visa šlapia ir vėl visą dieną šią turėsiu bandyti išdžiovinti. O kai santykinė oro drėgmė yra 90% visą dieną žadama, bijau, kad bus labai sudėtinga ją išdžiovinti. Ačiū stovyklavietė už šiltą priėmimą. Už šiltą galima ginčytis, bet bent jau ne šaltą priėmimą. Ačiū, kad nieks neišvijote manęs iš jos. Ačiū, kad per daug nelijote. Ir, į kelią. Žinokite, absoliučiai jaučiuosi sulaužytas. Tai nežinau, kaip man čia šiandien mintis. Tikiuosi prasivaikščias, bet galva kažkokia žiauriai sunki. Šiaip kojas kaip normaliai, bet galva tai tokia. Tai gali būti, kad bus sunkoka diena. Kuriuo atveju kelias nelaukia. Koks iki? Tuoj važiuosim kartu. Palaukit, aš tuoj grįšiu. Mat, aš sugrįžau. Visai nieko vieta kempinti. Panašu, kad važiuojame į Lietuvą. Ne kažką. Labai gražu. Jūra, baltas paplūdimys. Čia debesys plaukiantys. Bet jau ta drėgmė, tai eina nafik. Visiškai viskas šlapia. Tiesiog rankos jaučiu kaip brinksta. Toks labai nemalonus jausmas. Bet čia toks jau tas jūrinis klimatas. Kartais geriau, kartais prasčiau, bet šiandien tai ypatingai viskas šlapia. Nu kaip sakiau, realiai ryte tai rašė iš viso 100% oro drėgmė. Įdienojus turėtų iki 90 nukrist, bet čia labai drėgna. Pasakiau miestelį, einu dabar pasižiūrėti, kažkoks čia yra smų urvas, uola.
Urvas Cave. Urvas ar vala? Vala gal. Anyway, tai šitas žodis smū pasirodo kyla iš norvegų kalbos, neatsimenu kokio žodžio, kuris reiškia urvas ir cave. Tai gaunasi, kad einu pažiūrėti urvo. Tai įspūdingas šitas urvas ir čia iš tikrųjų dar gali susimokėti pinigėlį ir patekti kažkur tai gilin į jį su ekskursija, bet kaip rašo ženklas, kadangi šiandien yra stiprus vėjai ir buvo daug lietaus, dėl to ekskursijos nevyks, bet kuriuo atveju aš turbūt ir nebūčiau įėjęs, bet įdomu. Tai va, ir šiaip tikrai labai gražus urvas. Nu va, pavaikštinėjau po urvą. Nu, po urvą gal ne visai gali sakyti, aplink urvą pavaikštinėjau. Dabar traukiu miestelio gilyn. Ar miestelio link, nežinau, čia jau visai prasidėjo, neprasidėjo. Bet tikiuosi surasti kažką tai, kur galėčiau gauti maisto. Jaučiuosi kažkoks žiauriai išsekęs. Pasirodo, per visą miestelį vienintelė vieta, kuri duoda maisto ir šiuo metu dirba, tai yra mažas maisto food truckas, kioskelis. Bet prie jo yra tokia eilė, kad man nekyla ranka ten eiti, tai dėl to užėjau į šitą parduotuvėlę ir nusipirkau trikampį sumuštinį. Tai bus mano šiandienos pietus. Nu gal pakeliai dar kažką tai rasiu, bet šiaip labai keistas derinys. Toks labai turistinis regionas ir praktiškai nieko nėra, jokios infrastruktūros. Nei kažkokių tai miestukų, nei kažkokių tai užeigų. Net realiai visokie viešbučiai ir tų yra tiek nedaug, kad jie visi yra išbukinti. Labai keista. Turiu pasakyti, kad visai neblogas. Tikėjausi, kad bus prasčiau. Arba aš labai alkanas. Viskas turbūt vienintelis, nežinau, gal bus dar miestelių pakelėje, bet aš jaučiu, kad iki kelto gali ir nebūtų daugiau tokių miestelių. Nu, gal kažkokie mažesni, bet kuriuo atveju vienintelis jisai yra už manęs. O prieš mane kelias. Beje, parduotuvėlėje pardavėjas seneliukas pasakė, kad oi, nuo pietų švies saulė. Rytoj iš viso giedras dangus. Tai pažiūrėsim, kas geriau žino, ar seneliukas parduotuvėje, ar Google Weather Forecast. Ir kur tu dabar išėjai pasivaikščioti? Noriu dar kartelį pakalbėti apie vairuotojų kultūrą. Prasme, mes čia pagrinde važiuojame dabar visas tas NC 500. Nežinau, ar visas, bet bent jau šita atkarpa yra single trackas. Nu, tai kitaip tariant, vieno automobilio pločio kelias. Ir kaip jūs manote, ar vairuotojai sustoja prie va šitų išsukimų, kurie visumoje yra skirti tam, kad apsilenktum su kitais automobiliais, ar jie sustoja palaukti, kol aš pravažiuosiu pro juos? 99 turbūt procentai vairuotojų labai tvarkingai sustoja, palaukia, kol tu pravažiuosi. Aš savo ruoštų irgi dažnai sustoju praleisti. Šiaip žiauriai užknisa, bet tas kultūros aspektas mane tiesiog stulbina. Ant kiek mes galim būti europiečiai visi ir ant tiek skirtingos kultūros. Tai varsime, jūs įsivaizduokit dabar Lietuvą. Kiek vairuotojų sustotų, va taip palaukti, kol kažkoks nusmurgęs dviratininkas pravažiuos. Varytų net nežiūrėję.
varytų per centimetrus, bet bilę nenumest greičio. Tai yra ant tiek šokiruojantis skirtumas. Ir žiauriai žavus. Žiauriai žavus. Tarsi milžiniškas respektas. Aš atsimenu, berods prieš atvykstant vienas pažįstamas sakė, o Jėzau, čia kokie baisus vairuotojai. Ta prasme, apie ką mes kalbam? Jo, žinoma, čia visokių yra. Atsimenu vienam miestelėje už Glasgow, tik pravažiavus Glasgow miestelėje, mieste, prie sankryžos. Moterytė sustojo mane praleisti. Jinai norėjo sukti į dešinę, nu, tai kitaip tariant, pagal mus tai į kairę. Ir aš važiavau iš priešpriešos, tai jinai sustojo mane praleisti. Man iki jos buvo likę turbūt 200 metrų, nors ten buvo absoliučiai bereikalingas sustojimas iš jos pusės. Nu, bet miela, faina, smagu. Ir kitas norėjo išsukti. Ir jam jinai užblokavo realiai išsukimą. Jūs būtumėt girdėję, kaip jis keikėsi. Ta prasme, per uždarytą langą aš girdėjau. You fucking what? You bitch! Move, you bitch! Ta prasme, su tokiu sužvėrėjimu. Kad net nesulyva, žiūrėkit, stovi žmogus. Aš buvau už kokių 200 metrų, tai tikrai jisai vis dar stovi, laukia, kol aš pravažiuosiu. Tuoj nufilmuosiu. Aš nežinau, ar matėt, bet moterytė sėdėjo ir rodė 2 liuksus man. Ta prasme, kodėl lietuviai negali būti tokie? Kur mes visi taip skubam, lekiam? Kodėl ta dviratininko gyvybė kelyje yra ženkliai mažiau verta negu tavo 5 sekundės sugaištos apsilenkiant švariai ir saugiai? Ir kitas dalykas, čia dabar daug ažiotažo girdėjau sukėlė, kad nori įteisinti ženklą, jog dviratininkus reikia lenkti per 1,5 metro. Ir čia yra tik tai rekomendacinio pobūdžio taisyklė. Tai nėra kažkoks privalomas dalykas, kurį tu turi daryti. Tai yra tiesiog rekomenduotino pobūdžio ženklas, kuris šiaip jau turėtų būti taisyklė ir turėtų būti griežta bauda už bet kokį kitokį lenkimą. Nes... Oi, dar vienas apsilenkimas. Šiaip labai intensyvus eismas. Nes jūs neįsivaizduojat, ką reiškia, kai tave pralenkia automobilis per, ten nežinau, 20 cm, 30 cm. Net 50 centimetrų. Ta prasme, tu kaip dviratininkas esi žiauriai pažeidžiamas. Bet kokia duobelė, bet koks nelygumas tave gali krestelti į vieną ar į kitą pusę. Ir viskas, ir tai būtų pabaiga. Ir vairuotojai apie tai absoliučiai nesusimąsto. Ir dabar aš jau girdžiu komentaruose kokį nors tą whataboutizmą, taip sakant, kur bet tu pažiūrėkit dviratininkus, kaip jie važinėja. Jokių būdų aš nesakau, kad jie yra šventieji. O Jėzau, kiek galima prikišti dviratininkam. Ir aš visą laiką stengiuosi būti tiesos pusėje. Ta prasme, man nusišvilpt. Tu dviratininkas, automobilistas, pėstysis. Jeigu tu elgiesi teisingai, aš neturiu problemų su tavim. Bet jeigu tu elgiesi chamiškai, savanaudiškai, tada yra kita kalba. Kodėl mes negalim būti tokie vairuotojai? Ko mums trūksta? Ko mes prastesni? Galim, tik tai noro reikia. Tai va, tai pasidalinkite šią žinutę su savo artimaisiais. Ar bent jau su tais, kuriems tai gali būti aktualu. Į perėją, po truputį leidžiasi žemyn ir vėjasi nugarą. Tiesiog fantastika.
Turbūt pirmą kartą šitoj kelionėj man vėjas yra į nugarą. Žiauriai faina važiuoja. Nu, dėl šiandienos panašu, kad senukas pardavėjas buvo teisesnis negu Google orų prognozė. Nežinau, iš kur jisai žinojo, kad po pietų išlys saulė, nes Google prognozė tai rodė vien debesuota arba lietus. O vakare turi iš viso pilt. Truputį apsišopinau parduotuviai, tai galvoju dabar susiradęs gražesnę vietelę prisėsiu. Bet žiūriu, kad čia blin toks vėjas, kad nežinau, ar aš čia ilgai sėdėsiu. Ką turiu? Turiu gėlą, turiu carrot cake ir turiu macaroni pie. Nežinau, kas tas macaroni pie, bet atrodė gerai. Tai nusprendžiau paimti. Man labai patinka paimti ką nors. Nesugalvokit ką nors nešvankiai, tiesiog man patinka paimti iš parduotuvės ką nors. Tikrai graži diena gavosi, ne? Tikrai graži diena gavosi. Cheers. Žiūriu į tą kempingą ir galvoju. Karštas dušas, rami vietelė, nu kaip rami, ta prasme, užtikrinta vietelė, švarus vanduo, viskas vietoj, tūlikas. Truputį vilioja, bet dar galėčiau pavažiuoti. Gal reikia pavažiuoti. Gal reikia stoti. Na, kol išgersiu kolą pagalvosiu. Carrot cake'as su morkyte, kaip miela. Žiauriai miela. Lemma, macaroni pie. Kaip mane dašuto, kad tai yra makaronų pyragas. Čia yra visai ne tai, ko aš tikėjausi. Aš galvojau, kad makaroni yra labiau susiję su makarunsais kažkodėl. Tai gavosi, kad suvalgiau pirmą carrot cake'ą, o dabar makaroni pie teks valgyti. Carrot cake'as buvo geras, šitas taip. Valgiau ir totaliai sušaliau. Dar vis neapsisprendžiau dėl kempingo, jau pradėjau važiuoti, dar neapsisprendžiau. Kaip ir galėčiau stoti, šiam 5 jau esu numinęs, tai dienos minimumas kaip ir yra pasiektas. Mano minimumas yra šiam 6. Iš kitos pusės, nu, gal raščiau ką nors ir šiaip. Vėliau nusprendžiau nestoti. Gal rasiu ką nors geriau. Čia tos žymiosios škotiškosios karvės. Pirmą kartą pamačiau. Nežinau, kuom jo žymios, tiesiog atrodo truputį kitaip. Nagi, pradedu dvejoti, ar tai man nebuvo klaida tasai važiavimas toliai nuo kempingo, nes nelabai randu vietos nakvynei. Čia tos pievutės labai gražiai atrodo ir kviečiančiai, bet visos jos yra užpelkėjusios, ten yra visiškai šlapia. Tai jau kelintą kartą užsuku pasižiūrėt, nieko gero.
Žiūrėjom toliau, o kelias tai čia yra grinai kalnas pakalnė. Ir tokie po 10%, kur kankiniesi pusvalandį, kad pakilt, po to per 2 minutės nusileidi. Tikėjausi, kad čia kažkoks normalesnis keliukas eis. Deja, nieks čia neina. Toli nenuėjau. Oi, tu Škotija, laisvųjų kempintojų šalyje. Hei, vaikeliuk, čia jau looks promising. Panašu, kad tualetas labiau negu kad vieta palatkiai. Irgi viskas žliuksi po kojom. Tai nebent palei pat kelią pačioje aikštelėje, o šičia. Bet čia realiai net palapiniai vietos nematau. O ir mašinos, kaip matot, važinėja pro pat galvą. Ne, neišeis nieko. Čia galvojau, kad galėtų būti. Bet per daug nelygų, per daug akmenuota ir etc. Nu va, už šitų vartelių ten pakilus į kalniuką yra tokia apylygė vieta, žiauriai akmenuota, neįsivaizduoju, kaip reikės įsmeigti koliukus tiesiai ant vėjo, nuo kelio ko puikiausiai matosi, toli gražu iki tobulo, bet potenciali vieta. Nu ir aišku, už uždarytų vartų teoriškai, aišku, čia tik vartai, tai tvoros nėra, gali apvažiuoti. Nu va, aš čia kažkur tai galvoju ir įsitaisysiu. Labadiena, mielieji šio kulinarijos šou žiūrovai. Ką mes šiandieną pagaminsime šeimos vakarieniai. Šeimos vakarieniai mes šiandien gaminsime Tesco užpilamus makarus su padažiuku kažkokiu tai. Žinoma, naudosime tik tai aukščiausios kokybės upės vandenį, šiek tiek turinti rudos spalvos. Aš manau, kad ruda spalva suteiks patiekalui išskirtinį kvapą, skonį bei žinoma konsistenciją. Pagardinimui netgi galėčiau sakyti, naudosime Tesco chili con carne. Mūsų remia žinoma Tesco. Norėtume to, bet apsipirkome būtent jame. Užsimaišėme šiek tiek sriebaliuko, elektrolitukų tokių. Labai geri. Kaip jie vadinasi? Sport and cardio. Nieko. Išspręsime kaip nors. Supylėme gėralą, norėjau sakyti, gėrimą. Ne gėrimą. Supylėme patiekalą. Va, ką mes supylėme. Pamaišykime, žinoma, reikia gerai išmaišyti, žinokite. Mėly žiūrovai, ar jūs gerai išmaišote? Aš tai puikiai išmaišau. Ir čia totaliai atsisuko šarbanai jūsų vedančiam. Staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive in Scotland with Tesco chili con carne. Karoče, žinote, jei jau Mišelinas pradėjo dalinti lietuvaičiam žvaigždutes, paragavę jie šitų patiekalų mano, aš manau, man iš karto 5 žvaigždutes duotų. 5, aš jums duodu galvą nukirst, ta prasme, ten ta komisija juole
jie sakytų, Jesus Christ, we've never tasted anything as good as this. Banana now. Jūs matot? Nusprendžiau nufilmuoti rilsiuką. Sakiau, padarysiu daug rilsiukų šitoje kelionėje, ne velnio. Algirdui su socialinė medija labai sunkiai gaunasi. Turiu pasakyti, man reikėtų įsigyti kokį nors socmedijos specialistą. Bėda, kad jie už dyką padlos nedirba, o galėtų. Lauksiu, kol dirbtinis intelektas ištobulės, kad mane pijarintų socialiniuose tinkluose ir pasiekčiau Aurimėlio žinomumo lygmenį. Tada jūs pamatytumėt, kas čia dėtųsi. Jūs pamatytumėt. Aurimas per Atlantą plaukia, aš plaukčiau per Ramųjį su Baidarė. Aš nežinau, kas man šiandien yra. Bent totaliai stogą nurovė, aš atsiprašau. Mėly žiūrovai, aš atsiprašau Algirdai, kuris, kai montuosi, turėsi iš šitos balbatūnės kažkokią tai tokį trumpesnę balbatūnę padaryti. Eikime valgyt, šalalalala, eikime valgyt, oi kaip bus skanu. Eikime valgyti, tararara. O kaip dabar valgyti su tinkleliu, jūs man paaiškinkit. Šiaip būtų viskas tobula. Šita skrybėlė ir šitas tinklelis, aš manau, išgelbėjo mano sveiką protą šitoje kelionėje, nes tikrai būčiau išprotėjęs su šitais vabalais. Bet vienintelė problema, kad kai nori valgyti, turi jį arba nusiimti, arba kažkaip čia kišt po apačią. Dėja, tai nėra nei patogu, nei efektyvu. Na, šiek tiek pradedu dvejoti savo teiginiu dėl Mišelino žvaigždučių. Kažkaip tikėjausi, kad bus skaniau. Ir kągi, metas eiti miegoti, tai visai produktyvi diena gavosi. Nepažiūrėjau iš tikrųjų kokie skaičiai, bet įtariu, kad apie 80 ko gero būsiu numynęs. Nu, 80 gal netraukiau, bet 7,5 tai tikrai, pakilimo irgi turbūt arti 1000 metrų, tai tokia ganėtinai sudėtinga diena, sakykim. Džiugu, kad vis dėlto ta prognozė lietaus neišsipildė. Tai jo, aišku, kai toks oras, tikrai labai faina važiuoti ir labai džiaugiuosi, kad tas oras toksai papuolė, nes aš bijojau, kad šitos vietos, kurios turėjo būti pačios gražiausios, jos liks tokios nublankusios vien dėl to, kad nėra tos šviesos, tų kontrastų gražių ir panašiai. Tai jo, bent jau ši diena tikrai gavosi labai spalvinga, graži ir įspūdinga. Tuo džiaugiuosi, tikiuosi, kad ir likusios bus bent jau panašios. Tai va, rytojaus planas priartėti prie Ulapul miestelio, iš kurio kelia keltas į Heberdidų salas, berods, taip vadinasi. Tai va, viso nenuvažiuosiu greičiausiai atstumo, nes likę apie 97 km, tai reikėtų ko gero pasilikti kokius 20 ir tada jau poryt keltis keltu. Tai bus dar kažkas nauja, bus dar vienas toks kaip ir mini naujas etapėlis, tai tikėkime, kad tai atneš daug ir įdomių įspūdžių, nuotykių ir viso kito. Tai va, tai ačiū už jūsų dėmesį, tam kartui tiek, pasimatome rytoj ir labana. Paspauskite ant šito linko, ant šito linko paspauskite, gerai? Paspauskite va šitą, va tą vat linką, gerai?